God. Yes. Sveiki visi, laba diena. Įspūdingi pinigai. Šiandien nutariau dar kartą suteikti šansą šitam įspūdingai atrodančiam, įspūdingai man asmeniškai nelabai žiauri, visiškai nelaimingam bilietui dar vieną šansą ir neprisiminiau, ką pirmą sakiau. Tai turbūt sakinis gali būti ir nelabai logiškas. Tai suteiksim dar vieną šansą šitam bilietukui. Asmeniškai, pagal mano sėkmę, šitie bilietai yra 100% nesėkmingi. Tačiau aš juos žaidžiau gal tik tais kokius 4 kartus. Bijau pameluoti, bet jeigu 4 kartai, tai dabar bus 5 kartas ir tikiuosi bus sėkmingesnis. Ir šį kartą nutariau nenaudoti monetos, nutrint bilietą, kažkada buvau gavęs pasiūlymą, su peiliu nutrinti. Tai bandysim trinti su peiliu, pažiūrėsim, gal pasiseks. Aišku, jeigu vidury trinimo pastebėsiu, kad baisiai prastai trinasi, nu tai pereisiu prie monetos. Tai dar nebandžiau, tikiuosi viskas gerai bus. Ir nesusižeisiu, nepersipjausiu, kaip pavyzdžiui, darbe persipjau pirštą. Bet čia per žioplumą iš dalies. Tai va, gerai, einam prie bilieto, pirmą žaidimą. Pala, prisimint reik, senai žaidžiau taip, tai penktam ieškosim maišo, toliau viskas aišku. Gerai, pradedam. Laimingi simboliai. Nu, jis visai gerai trino. Aišku, nebus vietos intrigai, nes didesniais sluoksniais trinsim, bet ką padarysi. Gerai, mano simboliai. Deimantas ir pasaga. Auksas. Vėrinys. Žiedas. Kostiumas. Ir banknotas. Kita eilutė. Skrinė. Taurė. Monetos. Raktas. Ir batelis. Gerai. Tai yra negerai. Pirmas žaidimas tušės. Einam prie antro žaidimo. Laimingas skaičius. Ir jisai yra 18. Nu, ką mes turim? 33. 20. Laimėjau! Pagaliau. Pagaliau turim laimėjimą. Iškart nusitrinam kodą. Pagaliau. Jėzus Marija, kiek laukiau, kad šitas laimėtų. Nu, nedaug laukiau, 5 kartus. Gerai, einam toliau. 32 ir 22. Gerai. Ir visgi paliksim vietos intrigai. Labai mane tai tenkina. Gerai, trečias žaidimas, pirma eilutė. Mašina, laivas. Antra eilutė. Traukinys, parasparnis. Trečia eilutė. Formulė ir limuzinas. Gerai. Nu, aš jau patenkintas, turim prizą. Tikiuosi, bus jisai daugiau negu 10 eurų, kad būtų naudinga už praeitus video. Gerai, ketvirtas žaidimas. 20, 40, 30, 40. O, galėtų čia būti 10, o čia 40. Būtų fainai. 1000, nu, buvo 40, prašau. 1000. Eh, nu nieko. Ir penktas žaidimas, ieškom maišo. Žemė. Radija. Telefonas. Ir kompiuteris. Gerai, vienoj vietoj laimėjom, su 18. Net rankos dreba. Tikiuosi čia daugiau nei 10. Čia tik 10. Nu, bet pagaliau nepralaimėjom. Ha, labai gerai. Tai keistai atrodo padėtas peilis vietoj va, padėsim taip. Vietoj monetos. Gerai, tai tam kartui tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir viso gero. Pagaliau laimėjom. Ha-ha.